Tai ir Marcinkevičius buvo mūsų autorius nuolatinis. Tai čia paskutinė, ne? Taip, taip, iš naujų knygų. Paskutinė. Vilniaus istorija, kiek jį išleisi, kiek jį turi būti. Tai gal tu pasirinkti. Ką tik paštausti? Labai mėgau geografiją. Aišku. Balsė buvo įdomu. Bet tai mūsų tie žemiau, tai praktiškai. 18 amžiaus pačios pradžios. Žodynas, antraštinis iki šiol nebuvo išleistas. O dabar mes turim pamatyti, kaip jis atrodė ir kaip jis atrodo dabar. Šimtlik, kad dabar aš stengiuosi. O vaikai, o šiaip? Čia mūsų labai linksma nauja knygutė, linksma pasiskaitimui. Čia yra iš atitikti, kad jis įtraukti visus tomus. Du tomai, taip. Aš dabar gamiu tik savo vietovą. Lietuvoje dabar yra įdomiau ir Lietuvoje aš galbūt reikalingesnis esu. Bent jau taip. Reikalingesnis tai tikrai, ar įdomiau nežinau, bet reikalingesnis. Tikrai žinau, kad įdomiau. Tai gerai. Ačiū. Gerai, kad grįžtum. Manome, kad šitą negrožį literatūrą, šitas segmentas labai perspektyvus Lietuvoje. Žmonės nori pažinti, suprasti ir žinoti. Bet ypatinga knygos. Knygas mylėkit. Už parašą knygas turės atmylėti. Ir skaityt, gerai? Jis metais atsiskaitysi. Prašyt. O, šaunu. O čia kažkas labai nežino, kaip knygutės gydyti, tai jie čia taip pagydo, aš palaikys. Čia vaikų, čia bus. Jis galima iškaip su Valščiu, reiškia, jie yra papildę. Gerai, ačiū. Žaidė su pasaulyje. Patrušiu, kad padžiavinam dar.